rytas. Labas rytas. Nu va, čia taip pavalgė žmogus jau. A ne, gerai maitinat. Košės, labai skaniai. Biržai. Plius 30. O, karmos taškų. Šiandien pienas tik taip biržose? Ne biržu. Bet vis tiek pieno žvaigždės, gerai. Rėmėjas pasikeitė, aš supratau. O, rytinės procedūros. Bus kaip nauja. Jo. Galima tiesiai turbūt. Vakar su juo paskraidėm. Būtent su šituo. Jo, su šituo. Mes šalia nusileidom, šalia blabinės, kad toli nereiktų eiti. O, Pavelas talismano dar nepametė, žiūrėk. Ne, nepametė. Jis kiek apdulkėjo, bet važiuoja. Karvutė. Čia žirafa. Oi, atsiprašau, žirafa. Biržai! Rytis šiandien žvalus. Jo, matosi. Smegojo pas mamą. Naujas šiandien, kaip naujas. Ir išplovė viską mama matyti. Kaip iš mamos. Jo. Lietuvanika tvin. Lietuvanika tvin. Žemioj kriukų šitą stotelę, o dar kaip ten ta daina? Ryčkos dainėlės. Ai, o kodėl? Ryčkos atlikėjos. Ryčkos atlikėjos miestelės. Priminkite tą dainę. O ryčka, ryčka, tu beprotiškai gražus. Mūsiškių nematėt? Matėt. Ką jie daro? Tikino Aldoną moco, bet sakė, viskas gerai. A, dėl to. Plius mūsų vienas berniokas, kuris pas jūs sakė, sankamai visai pasibaigus. Nu, jis dar mina. Dar mina. Mina. Bet šiandien sakė, viskas gerai. Daužot odus ir uosto dolkes. Taip, čia šventės esmė. Kaip jums? Irgi. Gerai. Odus stojam ir minam.
Žiūrėk, bet duobė. Ką? Duobė kokią praleidai. Tai duobė. Ne, dulkės, aš lėkiau jie man šimos įdėjau, žinai. Tai nereikėjo sėdėti. Linksminės, ne? Jau per liūpę tau pastatė, ką? Jo, jis visą laiką sveikas ir gyvas. Baisiai Mons Volkswagen. Baisiai Mons Volkswagen. Šitą mes girdėjom jau. Kas toks? Paštininkai. Paštininkai tokiu, ne? Douglasas angliškas. Darže. Triumfas. Siena. Nesikrasti. O, Puskva. Penkišimtinė. Opa, Gammers. Šitas, kad slėgi bakė padaryti. Kaip šitą kiaulį susvilinti. Užsipumpuoji. Anderson. Tu per didelę šitą kokį. Biškį. Parvalūsį. Gal keičia transporto priemonę. Aš manyčiau, kad tai, kiek mes mylim gamtą, tai mes niokojam va šiukšlės, nereikalingus pagalius, nereikalingą visokį turtą, kurį paliko Kauną ir visų kitų kaimų gyventojai, mes dabar bandom jį sudeginti ir sunaikinti.
3 metrai likučius pasakysiu, jeigu stabdysi priekinis ratas į griovį ir aš per stiklą likau, tai aišku, daviau dar gazą. Mano eita griovį! Blėt, antras grįžtis, a jau, dar gazą! Mano eita! Blėt, reikia į kairę įpti, reikia įpti į kairę! Žiūriu, trečias grįžtis, mano eita, trečias grįžtis! Rimtumas į kairę, man tas trečias grįžtis.